Dabar pasidarysime klasikinį aioli su šiek tiek tabasko aštrumu. Mano pozicija šio klausimu tai, kad burgeris be majonezo ne burgeris. Tai visiškai kažkoks kitas dalykas, ko jam ir trūksta dažnai gero kokybiško majonezo. Viską lėtai trinant, pilame ir aliejų. Svarbiausias dalykas yra neperplakti. Šitą bazę galime naudoti daug kur. Prie burgerių, prie pagarinimo steikų ar salotų. Galime įdėti ančiuvių, gausis cezario padažas. Tai šitą bazę puikiai tiks jums visiems kitiems produktams.